Labas vakaras, brangų žiūrovai. Sveikinuosi su jumis pirmadienį ir kaip kiekvieną vakarą kviečiu pasižiūrėti kabelinės televizijos AVA parengtas žinias. Jau pradedami matuoti automobilių išmetami teršalai. Įteikti pirmieji DEX sertifikatai. Jonavoje vyks karinės pratybos. Prie akcijos visa Lietuva šoka jungiasi ir Jonava. Apgaulės būdu bandyta pasisavinti svetimą turtą. Artėjant Europos judumo savaitė, jau pradedami matuoti automobilių išmetami teršalai. Artėjant Europos judumo savaitė, kuris startuos kitą pirmadienį, rugsėjo 16 dieną aplinkosaugininkai jau šiandien pradeda akcijas, per kurias bus matuojamas teršalų kiekis automobilių išmetamosiose dujose. Aplinkos apsaugos departamento, aplinkos apsaugos agentūros ir policijos pareigūnai Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, Panevėžio, Šiaulių ir Alitaus regionuose šias akcijas vykdys iki rugsėjo 20 dienos. Jų metu bus atliekami kontroliniai anglies monoksido kiekio matavimai, transporto priemonių su benzininiais varikliais išmetamosiose dujose ir transporto priemonių su dizeliniais varikliais išmetamųjų dujų dūmingumo. Transportas vienas didžiausių oro taršos šaltinių Lietuvoje. Ši problema ypač opi didžiausiose šalies miestuose. Aplinkosaugininkų prognozėmis iki 2019 metų pabaigos nustatyta kietųjų dalelių norma paros koncentracija gali būti viršyta Kaune ir Klaipėdoje. Pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis transporto priemonių išmetamosios dujos didina riziką susirgti onkologinėmis ir kitomis lygomis. Todėl siekiant saugoti sveikatą ir aplinką, patariama rinktis mažiau taršius automobilius, varomus dujomis, biokuru ar elektra. Lietuvoje įteikti pirmieji viešųjų erdvių kokybės standarto sutrumpintai vadinami VEX sertifikatai. VEX – tai viešųjų erdvių kokybės standartas. Jis apibrėžia, kaip prižiūrėti viešasias erdves, laikantis jau sukurtų standartų lengviau tarpusavyje susitarti, kokio aukščio vėjas palaikyti tam tikrose miesto vietose, kaip dažnai genėti medžius, gyvatvorės, kaip prižiūrėti miesto gėlynus. Šiais metais buvo paruošti pirmieji sertifikuoti specialistai Lietuvoje. Pažymėjimai buvo įteikti 19 žmonių iš įvairių Lietuvos miestų. Viena iš jų – bendrovės Jonavos paslaugos želdinių priežiūros vadybininkė ir nuo šiol vienintelė Jonavoje, kuriai įteiktas minėtas sertifikatas – Rasa Imbrasienė. Gerbima Rasa, Jonavos paslaugos pasigyrė, jog įteikti pirmieji VEX sertifikatai. Kas tai yra per VEX sertifikatai? Taip, pirmieji Lietuvoje įteikti VEX sertifikatai. VEX tai yra viešųjų erdvių kokybės standartai. Buvo pirmą kartą pristatyta aplinkos ministerijoje dar 18 metų spalio mėnesį. Buvo sukviesta savivaldybių atstovai ir kartu su įmone Optimus Monitus buvo tiesiog pritaikyta Lietuvai. Ir tuomet vyko mokymai. Paruošti pirmi inspektoriai, kurie galėtų įvertinti žaliasias erdves. Mintis nekilo pati taip savaime, sakykim, o tiesiog laikas ir būtinybė prispaudė, nes Niderlanduose šitie standartai yra jau nuo 1987 metų taikomi ir berods Olandijoje 120 savivaldybių jomis naudojasi. Įstatymai jokie neapibrėžia, kad to reikia, bet darant viešuosius pirkimus tiesiog yra lengviau susikalbėti tiek paslaugos pirkėjui, tiek paslaugos tiekėjui. Tai tie standartai šiandien Lietuvoje apima tik tai želdinių priežiūrą, todėl mes ir nusprendėm, kad mums to reikia sužinoti plačiau, žinoti, kaip mes patys prižiūrim, nes nepaslaptis, kad Jonavos paslaugos ir prižiūri viešasias erdves ir visus želdinius. Šitie standartai yra aiškiai sudėti į vieną knygą. Kaip žiūrėjau varčiau, tai ir su visais paveiksliukais, nuo A iki D pavyzdžių, kaip turėtų atrodyti žolytė. Taip. Tiesiog labai trumpai ir aiškiai suskirstyta želdinių tipai, tai yra veja, medžiai, gėlynai, takai, tai kas apima pagrindinės žaliasias erdves ir yra keturi priežiūros, tiksliau penki priežiūros kokybės standartai, tai yra A+, A, B, C ir D.
Tai, sakykime, kaip supratimui bendram, ką tik įrengta veja turėtų atitikti A+, patį aukščiausią lygį, taip pat lygį, ką tik įrengtas gėlynas turėtų atitikti A+ lygį, o jau priežiūros metu ir išretėja, ir nuvysta, ir ištrypiama žolė, todėl labai lengva mums susikalbėti, sakykime, su savivaldybės atstovais, ko mes norim. Tai jeigu yra centras, jis turėtų atrodyti nepriekaištingai, tiek veja, tiek gėlynai, tiek medžių lajos, tiek pomedžiai jie turi būti sutvarkyti, neištrypta, tai turėtų atitikti A, nu, blogiausio atveju B lygį, kad mums nebūtų gėda, o jau gyvenamųjų namų kvartalai, gamyklinės zonos, ten gali būti ir aukštesnė žolė, gali ir vejoje būti pikžolės, nors jos žydi ir gražu. Nebūtinai visos medžių lajos turi būti vienodos sukeltos, tai čia vėlgi susitarimo reikalas. Ir atitinka B, C arba D lygį, kuris D lygis vadinamas turbūt nu, pats paprasčiausias. Taip, kitaip sakant, kai tu nieko nedarai, tai yra D lygis. Kai tu nepjauni žolės, kai tu negini medžių, nėra vigilino, tai yra D lygis. Ir visa tai susideda į kaštus. Kiek kainuoja to gėlyno priežiūra ir palaikymas tam tikro standarto lygio. Va, todėl ir buvo nuspręsta, kad mums to reikia, mes patys prižiūrim, mes patys savo prisilyginam ir žinom, kaip mums prižiūrėti. Kiek kartų nupjauti žolę prie savivaldybės, kiek kartų nupjauti žolę, sakykime, kažkur tai fabriko gatvėj ir kiek mums reikia žmonių. Tai niekas mūsų neįpareigojo, kad mes laikytumėmės tų standartų, bet mes patys savo pakol kas egzaminuojamės, dar tik tai bandom. Tai kaip suprantu, jūs esate dabar jau vienintelė tokia inspektorė, kuri turi tą VEX sertifikatą ir dirbant Jonavos paslaugose. Taip, Jonavos mieste esu viena, nors buvo Lietuvoje 19 žmonių, kurie pasibaigė ir tapo sertifikuotais inspektoriais, bet ne iš mūsų miesto. Na ir kaip įvertintumėte savo dabar naujomis akimis, naujų žvilgsnių, kaip įvertintumėte, kaip mes prižiūrim savo miestą, aišku, čia jūsų darbas, na bet vis tiek per kitą prizmę jau turbūt žiūrite tai. Taip, po pirmų mokymų aš grįžus savo įmonės vadovam labai džiaugiausi ir plojau rankom, sakau, žinokit, mes labai labai gerai prižiūrim. Mes iš tikrųjų savo vertę pakėliau, nes tikrai mes prižiūrim ir gėlynus, juose netrūksta žiedų, nepamatysit pikžolių aukštų apžėlusių, medžių lajos sutvarkytos, pomedžiai sutvarkyti, žolė nupjauta. Tikrai yra aišku vietų, kur mažiau galbūt priežiūros yra, bet mes tikrai pakankamai gerai prižiūrim savo miestą. Nei šiukšlių nėra per daug, nei takai pas mus apžėlė ir šitoje vietoje mes turim savo didelį pliusą tikrai užsidėti. Miesto priežiūra aišku priklauso nuo miesto seniūnijos, kurie ir užsako paslaugas, miesto priežiūros paslaugas. Už tai atitinkamai mokami ir pinigai. Tai dabar kartais būna taip, jog tokie sertifikatai nugula stalčiuose. Ar jūs jau dabar šį sertifikatą gyvenime naudosite tiesiog? Sunku pasakyti, nes čia reikia kalbėtis. Visų pirma, reikia kalbėtis, kaip jūs ir sakot, su seniūnija, su mūsų savivaldybės atstovais, ar jiem to reikia. Jeigu jie pamatys prasmę, sakykime, ekonominę, kad mums to reikia, mes galim įdiegti šituos standartus. Tai aišku, mes patys to padaryti negalim, nes tai yra privati įmonė, kuri vis tik tai kuruoja, nes tam reikia ir visą miestą suskirstyti tam tikrom erdvėm. Turi būti nustatytas laikas, kiek kaip dažnai tikrins, bet sau Jonavos paslaugos gali šitą prisitaikyti ir taip pat lygiai netgi ir dabar, kadangi mes vis tiek prižiūrim, jau einamosius darbus vykdom, mes galim seniūnai pasakyti, kad mes galim prižiūrėti pagal tam tikrą standartą, tam tikrą teritoriją ir tai bus teisinga. Ir skirsis pinigų apmokėjimas visų pirmiausiai. Vienoje vietoje galima sutaupyti, kitoje vietoje paišlaidauti. Čia šiandien dienai gal nelabai dar to labai pajustumėm, nes vis tiek reikėtų nemažai laiko, kad mes galėtumėm aptarti ir bendrai priimti kažkokius sprendimus. Sakykime, kas liečia kainą, jeigu šiandien dienai mums yra pasakyta pjauti žolę 4 kartus, ar ne, per sezoną, tai tam atitinkama kaina yra.
Tai jeigu mums, sakykime, pavyktų susitarti, kad mes pjaunam tiek, kiek reikia, bet palaikom tam tikrą aukštį ir vat už tai mums yra mokama. Tai, kaip pavyzdys, buvo birželis labai karštas mėnuo, galbūt mes sutaupom pjovimą ir mums jo nereikia. Mes galim kitoj vietoj pasitempti. Čia jau yra diskusija ir kiek leisis mūsų valdžios atstovai, kiek mes patys galėsim inicijuoti, priklausys nuo to rezultatas. Viešųjų erdvių tvarkymo ir želdinių priežiūros kokybės standarto metodika vis labiau skverbėsi į Lietuvos miestus bei miestelius. VEX – tai Nyderlanduose naudojamos viešųjų erdvių kokybės vertinimo sistemos. Viešųjų erdvių kokybės standartai pagrindu parengta ir Lietuvos rinkai adaptuota viešųjų erdvių kokybės vertinimo sistema. Būtent vieningos sistemos įvedimas leido ženkliai sumažinti išlaidas. Daugelis paslaugų Olandijoje ir Vokietijoje dvigubai pigesnės nei Lietuvoje. Tačiau bene labiausiai glumina žolės pjovimo kainos. Mūsų šalyje už šį darbą mokama net 5 kartus brangiau nei Nyderlanduose, nes visos vejos esančios mieste prižiūrimos pagal vienodus standartus. Prie akcijos Visa Lietuva šoka jungiasi ir Jonava. Tradiciškai šį renginį Jonavoje organizuos Jonavos kultūros centras. Visų pamėgta etninės kultūros akcija ragina išeiti į miestą ir šokti. Lietuviai nuo seno mėgo linksmintis šventėse, darbų pabaigtuvėse, vakaronėse, tad lietuvišką šokį populiarinantis projektas suteiks daug smagių emocijų, judėjimo džiaugsmo, kartu proga pabendrauti, pasimokyti tradicinių šokių, giliau pažinti tautos kultūrą, tradicijas. Pirmoji akcijos Visa Lietuva šoka ratą šį rudenį įsuks sostinė, renginys papuošta automoge. Atvira visuomenė nemokama akcija šalies miestuose ir miesteliuose tęsis rugsėjo 20 dieną. Didesni renginiai vyks nepriklausomybės aikštėje Kaune, Ramybės skvere Kėdainiuose, aikštėje prie kunigaikščio Aleksandro paminklo Panevėžyje, Dineikos sveikatingumo parke Druskininkuose, Alitaus kultūros ir komunikacijos centro amfiteatre, aikštėje prie Tauragės kultūros rūmų ir kitur. Jonavos rajono savivaldybėje tradiciškai šią akciją organizuos Jonavos kultūros centras. Akcijos Visa Lietuva šoka šokių mokymai vyks kultūros centro mažojoje salėje rugsėjo 19 dieną 18 valandą. Etninės kultūros akcija Visa Lietuva šoka vyks Sąjūdžio aikštėje rugsėjo 20 dieną 16 valandą. Jau 5 metus Lietuvos nacionalinio kultūros centro vykdomo projekto tikslas – įtraukti į liaudės šokio sukūrį kuo daugiau visuomenės ir pasiekti, kad jis taptų ne tik matomas scenose, bet ir kiekvienam prieinamas, išbandytas, pamėgtas. O kuo daugiau šokėjų, tuo netaikingiau. Prie šios idėjos įgyvendinimo prisideda daugybė šalies įstaigų bendruomenių, mėgėjų meno kolektyvų, šokių klubų, pavienių asmenų beveik visose Lietuvos savivaldybėse. Jonavos civilinės mobilizacijos tarnyba informuoja apie Jonavoje rengiamas karinės pratybas. Civilinės mobilizacijos tarnyba informuoja, kad rugsėjo 11 dieną Jonavos mieste ir rajone vyks Lietuvos kariuomenės mechanizuotosios pėstininkų brigados geležinis vilkas generolo Giedraičio artilerijos bataliono pratybos. Pratybų metu karinė technika judės tik keliais, pirotechnika ir imitacinės priemonės nebus naudojamos, civilių gyventojų kasdienė veikla nebus trikdoma. Praėjusį penktadienį apgaulės būdu buvo bandyta pasisavinti svetimą turtą. Rugsėjo 6 vakarą apie 20 valandą Jonavos policijos komisariato pareigūnai Rimkų mikrorajone sulaikė 2 asmenis, merginą ir vaikiną, įtariamus bandant apgaulės būdu pasisavinti svetimą turtą. Negana to, pas įtariamą vaikiną pareigūnai aptiko galimai narkotinių medžiagų, taip vadinamos žolės. Teigiama, kad įtariamieji atliko 3 asmens užduoti būti taip vadinamomis kojomis. Apgaulės būdu galimai suklastojus bankinio pavedimo išrašus buvo bandoma iš pardavėjo paimti mobilaus ryšio telefoną už 230 eurų. Pirkėjas, nevanesantis jonavietis, sutarė, kad telefono aparatą ateis atsiimti jo pažįstami jonaviškiai, jau minėti mergina ir vaikinas. Pardavėjas apie įtarimus, kad banko išrašai galimai suklastoti ir kad iš jo apgaulės būdu bandoma perimti telefoną, pranešė policijai. Policijos pareigūnai sulaikė 2 asmenis, merginą ir vaikiną, kurie atėjo atsiimti prekes. Patikrinus vaikiną, pareigūnai aptiko galimai narkotinės medžiagos. Abu įtariamieji išvežti į komisariatą apklausai.
O toliau jūsų dėmesio į sinoptikų pranešimai, kokius orus jie mums žada antradieniui. Antradienio naktį iš pietvakarių artės ciklonas, rytą ir jo šaltasis atmosferos frontas. Debesuotumas didės, bet žemesnio lietaus būti neturėtų. Pietryčių vėjas aprims, kadangi debesų bus nedaug, o šilta oro masė dar nesitrauks, naktis bus labai šilta, temperatūra pažemės tik iki 12-17 laipsnių. Antradienio dieną per šalį pamažu slinks šaltasis atmosferos frontas. Dangumi plauks tai tankesni, tai retesni debesis, bet ir saulė protarpiais pasirodys. Vietomis daugiausia vakarinėje šalies dalyje trumpai palis. Sustiprės vėjas kai kur gūsiai iki 15 m per sekundę. Šiluma trauksis, temperatūra dieną pakils iki 19-24 laipsnių šilumos. Šiandien tiek informacijos jums parengėme. Dėkuoju už dėmesį ir kviečiu pasimatyti rytoj įprastu metu. Viso geriausio.